Labas vakaras. Laida Mes Europiečiai skirta aptarti Lietuvos aktualijas ES kontekste ir artėjančius Europos parlamento rinkimus. Kviečiu pažiūrėti reportažą apie Vilniuje veikiantį Europos informacijos centrą. Europos informacijos centras įkurtas 1999 metais. Prieš Lietuvą įstojant į ES, tai buvo svarbiausia vieta, kur buvo teikiama informacija apie ES. Paprastai ir aiškiai Europos informacijos centre Europos parlamento biuro atstovai aiškina užsukusiems, kokią įtaką mums turi Europos parlamento priimami sprendimai, nutarimai ir direktyvos. Europos informacijos centre dažnai vyksta edukaciniai užsiėmimai moksleiviams ir studentams, kurių metu jie supažindinami su svarbiausiomis ES valdžios įstaigomis, jų veikla ir kaip priimami sprendimai veikia kiekvieno mūsų gyvenimą. Atvykusiųjų prašoma kelias valandas pabūti europarlamentarais. Tai leidžia geriau suvokti šios institucijos darbo principus. Mūsų atveju mes turime tris frakcijas. Ten neturim raudonus, ten žalius ir mėlynus. Papasakosiu dabar, kuo jūs turi tikėti. Ne? Aišku, į politiką einantį žmonės jau turi savo pažiūrų kažkokį komplektą, ne? Ir pagal tas pažiūras vieni balsuoja, kiti eina į politiką, jungiasi prie partijų. Kadangi šiuo atveju jūs tiesiog atėjot ir susėdot, tai jums teks, taip sakant, pasijusti, pavaidinti truputėlį ir vat, kaip pasakysiu, taip ir turėtumėt galvoti kitą valandą, po to jau galėsit vėl grįžti prie savo normalių pažiūrų. Kodėl prašau to, nes kuo jūs geriau, taip sakant, įsisugyvensit su savo to vaidmeniu, tuo bus įdomiau derėti su kitų frakcijų atstovais, kadangi jūsų interesai truputėlį skirsis ir tai vat, ir yra tai, kur prasideda politinės derybos. Tai va, tai trys frakcijos, tai taip pabandykit įsijausti į tą savo vaidmenį, arba ten verslo gynėjo, arba žmogus gynėjo, arba aplinkosaugo ekologiškumo gynėjo. Ką mes darysim šiandien, na realiai ES teisės aktai priimami sudėtinga labai tvarka, yra ilgiausias grafikas, bet labai trumpai tariant, kai iškyla problema, dėl kurios nėra jokio reglamentavimo, nieks nežino, ką daryti, nėra teisės aktų, Europos komisija konsultuojasi su interesų grupėm, su verslu, su teisininkais, specialistais, viešoje visuomenė, nevyriausybinėm organizacijom, mokytojim, gydytojais ir taip toliau, priklausomai nuo temos, parengia teisės akto pasiūlymą ir pateikia Europos parlamentui, kurį renkam tiesiogiai, ir Europos Sąjungos tarybai, kur renkasi ministrai. Ne, kas yra ministrai, kaip jie ten papuola, mes Lietuvoje balsuojam už Seimą, ne, ir Seimo dauguma pasirenka ministrus. Na, jeigu taip labai labai primityviai trumpai tariant. Tai realiai mes juos renkam taip netiesiogiai, ne, per Seimo daugumą. Šitos dvi institucijos turi sutarti. Tai yra, jos svarstote teisės aktą, tris kartus gali ten tuo teisės aktu reiškia mėtytis vieni kitiems, ne, kažką taisyti, pildyti, braukti lauk. Ir jeigu jos sutarė, mes turim teisės aktą. Jeigu jos nesutarė, viskas grįžta atgal į komisijas. Kviečiama įvairaus amžiaus grupės registruotis į susitikimus Europos informacijos centre. Čia mes kalbame apie ES institucijas, jų veiklą, funkcionavimą, apie ES priimamus sprendimus, jų įtaką mūsų kasdieniam gyvenimui, apie jaunimo galimybės. Na, iš tiesų, temų spektras yra labai platus, o labiausiai norėtumėm pakviesti grupės iš regionų. Tai aš tada kviečiu jau, jeigu baigėt atgal grįžti, kaip sėdėjot frakcijomis, ne, raudoni, žali, mėlyni, tai išsivažinėkit atgal. Ir tada pasižiūrėsim, kaip pavyko sutarti. Dėl antro, mes iki galutinio sprendimo kol kas nepriėjom. Mes nusprendėm, kad tos individualius savininkų, individualius tos garažus reikia mažinti po truputį, nes iškart taip negalima staigiai visus uždaryti. Taigi mes garažą duodame licenciją, o kam tu drausti juos? Nu, viena, Pusę minutės frakcija apsitarti, kaip jūs balsuosit. Galit balsuoti prieš, galit susilaikyti. Dabar Europos parlamente, kai žmonės susilaiko, jų balsų tiesiog neskaičiuoja. Tai yra, jie yra atmetami ir žiūrima tik tai balansą tarp už ir prieš. Kituose, pavyzdžiui, kitais atvejais, pavyzdžiui, Seime Lietuvos, tie, kas susilaiko, yra priskaičiuojami prieš. Ne, kas balsuoja prieš ten teisės aktą ar panašiai. Nu, yra biškai kitokia skaičiavimo strategija. Kas už tokį pasiūlymą? Keliat korteles. Okay. Prieš tokį pasiūlymą? Susilaikiusių yra. Europos informacijos centre galite pasiskolinti knygų į namus, gauti nemokamų leidinių apie Europos Sąjungą, jos institucijas. Taip pat čia rasite leidinių apie artėjančius rinkimus į Europos parlamentą. Rinkimai vyks gegužės 26 dieną.
Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.